Aš Martynas. Esu ketvirtokas. Turiu svajonę. Užaugęs norėčiau tapti architektu. Martynai, labai svarbu siekti savo svajonės, bet dabar paskubėk. Skambutis! Ką turime žinoti apie nacionalinį mokinių pasiekimų patikrinimą? Kiekvieną pavasarį antrų, ketvirtų, šeštų ir aštuntų klasių mokiniai visoje Lietuvoje atlieka vienodas užduotis. Joms ruoštis specialiai nereikia, nes tai ne egzaminas. Atliekamos matematikos, skaitimo, rašymo užduotis, o vyresnių klasių mokiniai gali pasitikrinti gamtos ir socialinių mokslų pasiekimus. Visos užduotis atliekamos skirtingomis dienomis. Šiandienos užduotis atliksiu jau nebe pirmą kartą. Visiškai nesijaudinu, juk tai ne egzaminas. Užduotis atlieku savo klasėje per pamoką. Po patikrinimo žinosiu, kur dar reikia pasistengti, kur tobulėti. Martynui ir nereikia jaudintis, tai tiesiog kitokia pamoka. Gal net ir pažymių niekas nerašys. Atlikęs užduotis mokinys sužinos, kas jam puikiai sekasi, o kur reikėtų pasitempti. Kiekvienas mokinys galės sužinoti apie savo pasiekimų lygį ir gauti apie tai išsamę ataskaitą. Tai be galo svarbi informacija mokytojui, tėvams ir žinoma, jam pačiam. Tai puiki galimybė objektyviai pasitikrinti savo žinias ir pažinti save. Kai jūs žinosite, kur esate stiprus, kai jūs žinosite, kas jums sekasi šiek tiek prašiau, jūs galėsite mokytis efektyviau ir realizuoti savo svajones kur kas geriau. Ataskaitos anonimiškos. Su jomis galės susipažinti mokytojas, mokinys ir jo tėvai. Kai mano mokiniams sekasi, žinau, kad pasirinkau tinkamą būdą mokyti. Noriu, kad mokiniais didžiuotųsi tėvai, mokykla, o svarbiausia, savimi būtų patenkinti jie patys. Man kaip mokytojai tai būdas tobulėti ir padėti savo vaikams augti. Žinodami situaciją, padėsime mokiniams eiti tinkamą kryptimi. Nacionalinis mokinių pasiekimų patikrinimas padės suprasti kiekvieno mokinio stipriasias ir silpnesnes puses, matyti jų pažangą ir kiekvienam padėti save geriau pažinti ir atskleisti. Jei jums dar kyla klausimų, visa informacija nets.lt.